Penktadienį popiežius Pranciškus susitiko su keleto didžiųjų pasaulinių naftos bendrovių vadovais ir atstovais, dalyvavusiais tarnavimo integraliai žmogaus pažangai dikasterijos surengtame susitikime perėjimas prie atsinaujinančiųjų energijos šaltinių ir rūpinimasis mūsų bendrais namais. Žmonija yra pasiekusi kritinį momentą, sakė popiežius. Ekologijos krizė ir ypač klimato kaita kelia grėsmę visos žmonijos šeimos ateičiai. Yra rimtas pavojus, kad būsimosios kartos iš mūsų paveldės suniokotą pasaulį. Mūsų vaikai ir vaikaičiai neturi mokėti mūsų kartos neatsakingumo kainos. Turime vis mažiau laiko. Negalime nei laukti, kad kiti žengtų pirmą žingsnį, nei skirti prioritetų trumpalaikiai ekonominiai naudai. Klimato krizė reikalauja ryštingų sprendimų čia ir dabar.